Balandžio 27 dieną Punske lankėsi Lenkijos prezidentas Bronislavas Komorovskis. Punsko bažnyčios aikštėje jį sutiko viršaitis Vytautas Liškauskas ir lietuvių visuomenė. Bronislavas Komorovskis padėjo gėlių prie paminklo, skirto NKVD nužudytiems Lietuvos partizanams, bei dalyvavo lietuviškose šventose mišiose. Po pamaldų prezidentas viešėjo Punsko mokykloje, kur susitiko su kovo 11-osios lietuvių licėjaus bendruomenė bei Lenkijos lietuvių organizacijų, kultūros ir švietimo įstaigų bei Punsko savivaldybės atstovais. Iš tikrųjų, neišgirdome iš prezidento lūpų nieko naujo. Prezidentas kalbėjo apie tai, kad atvyko pas mus, norėdamas parodyti dėmesį lietuviams Lenkijoje ir tikėdamasis, kad tokį patį dėmesį parodys Lietuvoje lenkams kas nors iš svarbiausių šalyje asmenų. Taip pat prezidentas neslėpė, kad jo nuomonė su dabartinė Lietuvos vyriausybė nesitiki rasti kompromiso. Kad iki rinkimų neslėpė, kad čia yra su rinkimais Lietuvoje susijęs vizitas. Taigi šiandieną pas mus viešėjo Lenkijos Respublikos prezidentas Bronislavas Komorovskis, kuris susitiko su Punsko mokyklų jaunimu bei su mūsų organizacijų vadovais. Mes nežinom, ko tikėtis iš šio vizito, kadangi gairės šito apsilankymo nebuvo anksčiau nustatytas, bet pavyko mums kaip bendruomenės valdybai išsakyti savo poziciją, išdėstyti mūsų problemas, mūsų lūkesčius. Taip pat tuos lūkesčius išdėstėme raštu ir prezidentas šį raštą priėmė. Taip pat ir atsakė į mūsų klausimus, aišku, dalinai paviršutiniškai, nenusakydamas konkretesnių sprendimų. Taip kad nežinom, ko tikėtis iš šio vizito, ar jis duos rezultatų. Be abejo, kiekvienas tokias vizitas yra labiau politizuotas, nei paremtas meritorika. Be abejo, buvo išsakyta ir tokios mintys, kad šiuo metu santykiuose tarp Lietuvos ir Lenkijos, nors mes niekad neakcentuojam šito dalyko, kadangi mums svarbus yra reikalai, kurie mums rūpi, tai reiškia lietuviams gyvenantiems Lenkijoje. Tačiau neapsieita kaip ir vis nuo šių problemų, kurios slypi pačioje Lietuvoje, Lenkų tautinėje mažumoje. Taip pat mes lyg ir vėl tampam tais įkaitais, kaip jau nekartą minėjom. Tačiau ponas prezidentas ir paminėjo, kad šiuo metu labai sunku jam kaip prezidentui, jiems kaip vyriausybei spręsti mūsų santykius, kada Lietuvoje yra ši vyriausybė. Užakcentavo, kad laukiama naujų rinkimų. Na, aš manyčiau, kad reikėtų visą laiką su visai šnekėti žmonės, kokie ir tokie ir, tačiau dabartinė vyriausybė taip pat galima sakyti, kad turi pilnai šansų išlikti ir dar keliams metams, tik tiek tą, kad per kelis metus nebus su kuo kalbėti. Manyčiau, kad čia truputį buvo gal neprastas, tačiau jis greit iš to išbrido. Aišku, prezidento kompetencijose turbūt ne visada yra spręsti konkrečius dalykus, tačiau jo įtaka politiniams elitams be abejo yra didelė ir tai, ką mes norėjom išsakyti, išsakėm, bet aš nežinau, ar mes taip pasiekėm, ko norėjom pasiekti.